prieš 60 metų čia aš jau organizavau tas visas laidotuvės. O Griniaus sūnus buvo jūsų... Klasės draugas. Nuo savo jaunystės, kuris pradėjo su aušrininkais, varpininkais ir kitais, kuris kartu su Vincu Kudirka Basanavičiumi, visais lietuvių tautos patriarchais, tautos žadintojais, dirbo ranką rankom. Pats įsijungė į nepriklausomos Lietuvos valstybės kūrimą. Grinius mano akise išliko tikras demokratijos atstovas. Todėl, kad jisai buvo praaugęs tą laikotarpį savo idėjomis, mūsų to laiko visuomenė nebuvo priaugusi demokratiniam gyvenimui. Prezidentas Kazys Grinius norėjo, kad jo palaikai būtų sudeginti, sudėti į urną bei nuvežti į laisvą ir nepriklausomą Lietuvą. Pageidavo būti palaidotas Sasnavoj, Selemos Budos kalnelyje, Mončgirėje. Taip suvalkiečiai švelniai vadina prezidento taip mėgtų maumedžių giraitę. 94-aisiais svetimoje žemėje praleidęs 44 metus, nors pelenų tačiau namo grįžo varpininkas, prezidentas, ministras pirmininkas, gydytojas ir Suvalkijos vaikas Kazys Grinius. Užaugo prezidentas visai šalia amžinojo poilsio vietos nusidriekusiame Selemos Budos kaime. Vinco Griniaus ir Onos Vosiliūtės Griniuvienė šeimoje. Pirmuoju riksmu berniukas pasaulį pasveikino 1866 gruodžio 17 dieną. Ir savo senelio garbei buvo pakrikštytas Lietuvos globėjo Kazimiero vardu. Kaziuko tėvai bendrą gyvenimą pradėjo 1863-aisiais, kai per Lietuvą nuėdėjo sukilimas ir jos slopinimas. Vinco Griniaus dėdė ir Onos Vosiliūtės pusbrolis Mikalojus Akelaitis buvo vienas iš Užnemonės sukilimo vadų. Tad nenuostabu, kad sukilėliai laikėsi aplink esančiuose miškuose ir be abejo naudojosi Grinių šilumą ir paramą. Esame Alksniškių kaime, kuris randasi Kazlų Rūdos savivaldybėje. Tai greta yra Selemos Budos kaimas, kuriame gimė Kazys Grinius. Ir čia kažkada gyveno Griniaus jauniausiai sesuo Ona Griniūtė. Šitie ąžuolai tai yra mano senelio tėvo sodinti. Ir žinau iš pasakojimų, kad mano senelis, dar būdamas vaikas, šitą ąžuolą prilenkdavo. Vadinasi, šitam medžiui kažkur apie 150 metų gali būti. Aš esu prezidento jauniausios sesers anūkas. Mano močiutė buvo sesuo. Ir močiutė būtent gyveno šitoj sodyboj. Čia mano mamos tėviškė, čia mano tetų, dėdžių tėviškė, kurių, aišku, jau dabar nėra. Ir šitie ąžuolai iš tikrųjų mena daug įvairių įvykių, mena didelę istoriją. Ona Griniuvienė kalbėjo tik lietuviškai, nei lenkiškai, nei rusiškai nemokėjo. Skaitė jį puikiai, o rašyti taip ir neišmoko. Šeštus metus einant į Kaziuką skaityti iš šventų knygų išmokė pati mama. Kaziuko vaikystės metais lietuvių tauta išgyveno vieną juodžiausių laikotarpių. Ji buvo ant išnykimo ribos, po sukilimų netekusi bajorijos ir šviesuomenės. Šviesios dienos nematantys valstiečiai buvo be atvangos rusinami ir verčiami į stačiatikybę. Ir nors Kaziukas pirmuosius mokslus išėjo vargo mokykloje savo troboje, Marijampolės gimnazija jau buvo atidaryta. Ir joje jau mokėsi jaunuoliai, kurie netrukus Lietuvos padangė nušvies aušra ir tautinę sąmonę ims budinti varpu. 1879-aisiais baigęs ketvirtąjį pradžios mokyklos skyrių, Kazys Grinius buvo priimtas į Marijampolės gimnazijos pirmąją klasę. Skirtingai nuo Vilniaus švietimo apygardos gimnazijų, Marijampolės bei Suvalkų gimnazijose buvo dėstoma ir lietuvių kalba. Tačiau rašoma kirilica, rusiškais rašmenimis. Šitas mišinys vadinosi graždanka. Čia mokėsi daugybė iškilių asmenybių, tarp jų ir Jonas Basanavičius, Petras Kriaučiūnas, keliais metais anksčiau už Kaziuką, Vincas Kudirka. Jau pirmoje klasėje su Kaziuku mokėsi nemažai mokinių, kurie vėliau tapo žymiais Lietuvos veikėjais.
Čia nebuvo dvarų. Čia buvo sudarius jau iš pono Paliono kodekso, reiškia, sudarius situaciją, kai valstietis galėjo, reiškia, ir aišku, ten atsirado ir turtingas valstietis, kuris galėjo ir finansuoti savo. Tas buvo toks kampelis ir politikos Rusijos, kita vers ir istorijos suformuotas, kur iš tikrųjų daug palankesnės sąlygos buvo. 1881 mokykloje pasirodė naujas mokytojas Petras Kriaučiūnas, kuris viešai kalbėjo lietuviškai ir demonstravo lietuvis esas. O nuo penktos klasės Kriaučiūnas Kaziukui ėmė dėstyti lietuvių kalbą. Tai jaunuoliams padarė milžinišką įtaką. Vaikų galvose ėmė kilti mintys, kad jie lietuviai, o albumuose prirašytas lenkiškas eiles ėmė keisti lietuviškos dainos. Mokytojas vaikams duodavo lietuviškų knygų. Kai į Kaziuko rankas pateko keletas Aušros numerių, jo likimas buvo nulemtas. Netrukus jis įkiu su mokslo draugu Jonu Mačiu ėmė leisti Priešaušrį. Palengvai jaunuolis įsitraukė į lietuviškos spaudos platinimą, atsiėmęs atestatą Kazys žinojo, studijuos mediciną. Savąją Alma Mater Kazys pasirinko Maskvos universitetą. Nepaisant ten tvyrojusių reakcingų nuotaikų, jame buvo leista studijuoti imperijos pakraščių atstovams. O lietuviams, baigusiems Marijampolės ir Suvalkų gimnazijas, net buvo mokamos stipendijos. Peterburgo ir Maskvos universitetuose, reiškia, marijampoliečiams. Tai, reiškia, buvo tam tikra politika Rusijos valdžios. Reiškia, toj paribinėje zonoje, kurioje yra, reiškia, Lenkijos karalystė ir, reiškia, nu, etninės Lietuvos žemės, faktiškai buvo daroma taip, formuoti susipratimą tautinį ir daryti įtampą ir nebeleisti plysti lenkiškai tai vadinamą civilizacijai, kuri ėjo per bažnyčią, bažnyčia jau buvo nebesuvaldoma ir tokiu būdu iš karto vat, po tos spaudos draudimo lotiniškai rašmenimis įvedimo iš karto buvo įvestos ir stipendijos Marijampolės gimnazijos, reiškia, baigusiems. Ir iš tikrųjų tai buvo ugdoma tam tikra inteligentija, kuri iš esmės buvo galvojama, kad Rusijos aplinkoje, Maskvos ir Peterburgo aplinkoje, iš tikrųjų ji bus tam tikra prasme lojali. Nuo pat mokslo metų pradžios Kazys Grinius įsitraukė į lietuvių studentų draugijos veiklą. Šį mėgino šviesti lietuvius, Maskvos darbininkus, rengė paskaitas. Kazys Grinius ėjo šios draugijos pirmininko pareigas. Maskvos studentai, lietuvaičiai, kasmet parengdavo Lietuvos ūkininko kalendorių, bendradarbiavo šviesoje, kai aušra jau užgeso. Beje, už studentų protestus ir maištą Kazys Grinius atsidūrė Butyrkų kalėjime. Tai buvo pirmasis jo areštas. Varšuvoje veikė slapta studentų draugija Lietuva, o jai vadovavo Vincas Kudirka. 1988 Marijampolėje įvyko šių grupių susitikimas, šiandien istorikų vadinamas pirmuoju varpininkų suvažiavimu. Pasak Kazio Griniaus, tenai pirmų kartų yra pasireiškusi varpininkų užuomazga. Aušra pasibaigus, reiškia, šviesa eina, bet ji netenkina dėl to, kad šviesa daugiau eina į kataliką, bet jokiais būdais ne į žmogų, kuris, reiškia, galbūt tai katalikybė ir nėra labai jau užsidegęs. Ir kita vertus, reiškia, eina, dirbama prie ugdymo tokio ūkio supratimo, bet nedirbama prie ko? Prie savišvietos. Tam, kad tą dalyką daryti, buvo suprantama, kad reikia išugdyti grupę žmonių, kurie tarpusio įsiaiškintų, kas tai yra ta Lietuvos perspektyva. Tai reiškia išugdyti lietuvišką inteligentą. Užmanimų centre buvo lietuvių vienykimis. 88 metai Marijampolį susirenka Maskvos studentų atstovai, jų tarpė Grinius, iš kitos pusės Varšuvos Lietuvos draugija, tai reiškia Kudirka. Nu ir va čia ir Petras Kriaučiūnas, aišku, yra. Apie kurį ten iš tikrųjų ir sukosi visi tie varpininkų, bent pirmi suvažiavimai, iki pat Jablonskio, kol 94 metai vat, Jelgavoje arba Mintaujoje, reiškia, jau ten Jablonskio bute, ir ten tada, reiškia, būna tas kilimas, ir tada atsiranda tie vadinimo tautinės pakraipos, Petras Kriaučiūnas buvo visą laiką tautinės pakraipos. Nuo 94 metų atsiranda tas vadinamas supratimas, kad neužtenka vien tik tais rūpinti švietimu, bet reikia pradėti formuoti ir savo tam tikslus. Kokius tikslus? Nu, veiklos ir reikalavimus valdžiai. Ilgainiui paaiškėjo, kad vien varpo nepakanka, nes šis leidinys buvo skirtas inteligentijai, o kaimo žmonėms buvo nutarta leisti ūkininką. Kazys Grinius uoliai bendradarbiavo abiejose leidiniuose. Jis aprašė lietuvių žmonių nuotaikas, masinę emigraciją, keliaudamas per Lietuvą ėjo į liaudį. Tai buvo Rusijos narodovolcų idėjos. Jo tekstų buvo gausu, nors laukė baigiamieji egzaminai Maskvos universitete. Nuo
pat Markso ir Engelso veiklos, iš tikrųjų tos socialinio teisingumo idėjai įgavo ideologijos parametrus, reiškia, ir iš tikrųjų tos socializmo idėjos jos buvo labai aktyvios. Ne veltui Pilsudskis irgi buvo socialistas. Taip, aktyvus žmogus, tai pirmiausiai žmogus, kuris save matantis su kuo. Ne su tuo, reiškia, socialinė aplinka, kuri jau nueina, bet su tuo, kuri ateina, tai reiškia liaudis. Socialinio teisingumo idėjos iš tikrųjų buvo gyvos. Ir Maskvoje besimokydamas Grinius be abejas pažino ir bendravom su kolegomis. Jį veikė tie vadinami, reiškia, eserai ir enesai. Išlaikius valstybinius egzaminus 1889-aisiais Kaziui Griniui buvo pripažintas gydytojo laipsnis. Laikraštį radė skelbimą apie tai, kad reikalingas gydytojas burlaiviui plaukiojančiam Kaspijos jūrą parsisamdė škūnos Alesger gydytojų. Kaspijos jūroje plaukiojo laive, buvo ir gydytojas, reikėjo užsidirbti pinigų, čia tik po baigimo reikėjo gražinti skolas už mokslus, o tokiu būdu jis ten neblogai užsidirbęs, grįžo į Lietuvą ir tada Marijampolė gydytojavo. 9 mėnesius praleidęs Kaspijos jūroje ir sulaukęs 28, jaunas gydytojas nutarė verstis privačią praktiką Marijampolėje. Tai buvo Suvalkų gubernijos apskrities centras, turėjęs apie 6000 gyventojų, todėl patogus lietuvybei skatinti ir populiarinti. Jaunas gydytojas netrukus tapo populiarus ir nors netaikė aukštų įkainių, jo atlyginimas ėmė siekti gimnazijos direktoriaus algą. Atsirado galimybių ir varpininkų reikalams padėti. Tuo laiku lietuviams inteligentams labai trūko išsilavinusių merginų, tinkančių jiems į žmonas. O artėjant 30-mečiui jaunas gydytojas vis dažniau pagalvodavo apie šeimą. Tuo laikotarpiu Kazio bičiulis Juozas Mačys ėmė dirbti Virbalio burmistru ir pradėjo raginti draugą imtis gydytojo praktikos būtent šiame pasienio miestelėje, itin patogiame varpui ir ūkininkui nelegaliai gabenti per sieną. Tuo laiku Kazys Grinius buvo susipažinęs su Jona Pavalkyte, panašių pažiūrų jauna dama. Netrukus pora atšoko vestuvės ir persikėlė į naująją gydytojo darbo vietą – Virbalį. Pasak istoriko Alfonso Eidinto, šios vedybos abiems buvo puiki partija. Virbalyje Griniai netruko pakliūti į žandaro akiratį. Jie sykiu su vokiečiais susiekė lietuviškos spaudos platinimo tinklą Eitkūnuose. Todėl keisti darbo vietą regėjosi pats laikas. Šeima turėjo galimybę grįžti į Marijampolę, tačiau atsižvelgdamas į tai, kad Vincas Kudirka, tuo metu gyvenantis Kudirkos naumiestyje, jau sunkiai sirgo, pasirinko šį provincijos miestelį pasienyje. Kazio Griniaus sesuo Ona yra liudijusi apie ypatingą Vinco Kudirkos ir daktaro Kazio ryšį. Jį Grinius lankė kasdien. Parėjęs sakydavo, gyvena žmogus be plaučių. Turbūt dėl Kudirkos jis ten ir buvo, nes pacientų labai mažai būdavo, uždarbis labai menkas. Bet dirbant naumiestyje šeimą ištiko asmeninė drama. Jona pagimdė pirmagimį, jam apie kaklą buvo apsivijusi virkštelė. Vieną vasaros rytą Kazys Grinius gavo žinę, kad gydytojas ir bendražygis Stasys Matulaitis tremiamas į Rusiją ir prašo atvykti į Pilviškius bei perimti jo ligonius. Žinoma, Matulaitis tremiamas buvo už lietuvybę ir lietuvišką veiklą. Suras darbo vietą jam netaip jau lengva būdo, ir Pilviškios dirbo, ir po to persikėlė į naumiestį, kai Kudirka sirgo, kad prižiūrėt Kudirką, ir Virbalį dirbo, reiškia, su Valkijoje šitam krašteis keliose vietos yra dirbo. Grinius įskubėjo į Pilviškius, norėdamas pamatyti tremiamą draugą. Jiedu spėjo pasikalbėti. Matulaitis jam apibūdino padėtį šiame miestelyje ir jo ypatumus. Didžiąją Pilviškių gyventojų dalį sudarė žydai. Kazys Grinius rašė, nei viena javų sauja nepasiekė užsienio, nepersijota per žydų rankas. Tačiau Grinius visą gyvenimą buvo žydams palankus ir gerbė jų mokėjimą verstis. Bedirbdamas Pilviškiuose, Kazys, važinėdamas po apylinkę, surinko pirmąją savo kolekciją. Čia lankydamas ligonius, jis supirkinėjo ar tiesiog mainė eksponatus, senus audeklus ar senus rakandus. Ir tokiu būdu suvalkietiškos senienos papildė Lietuvos ekspoziciją pasaulinėje parodoje Paryžiuje 1900 metais. Pilviškiuose Griniuvienė pagimdė sūnų ir tėvo garbei davė jam Kazio vardą. Nors gimė silpnas, berniukas ėmė taisytis ir užaugo sveikas. O po 20 dienų buvo pranešta, kad naumiestyje mirė daktaras Vincas Kudirka. Varpininkas buvo palaidotas Meištų kapinėse, jį lydėjo 30-40 žmonių grupė. Kazio Griniaus nuomonė, žandarų buvo daugiau nei draugų ir artimųjų. Jį lydėjusios mylimoji Kraševskai ir ponia Strimaitinė į kapo duobę įmetė 2 metalinius vainikus.
Po metų, kai buvo pasirūpinta didžiojo varpininko atminimo įamžinimu, šalia Vinco Kudirkos jau buvo supilta keletas kapų. Laidotuvių dalyviai, tarp jų ir Kazys Grinius, suabejojo, kurisgi kapas yra daktaro Vinco Kudirkos. Todėl nutarta kapą atkasti ir radus tuos du vainikus, paminklas pastatytas deramoje vietoje. Su iškaltu jame tautiškos giesmės tekstu. Parašytų metai iki autoriaus mirties. Persekiojimai, suėmimai, tremtys – tokia buvo tautinio atgimimo žadintojų kasdienybė. Iš Pilviškių Griniai vėl grįžta į Marijampolę. Tačiau dėl žandarų siautėjimo metiniai varpininkų suvažiavimai pradėti rengti Vilniuje. 1902-aisiais pirmą kartą kyla mintis apie varpininkų partiją ir jos programą. Tačiau realiai Kazys Grinius politikų tampa dar po 2 metų. Iš tikrųjų, tais politikų ir tampa 1905 metais, jis atvažiuoja į Vilnių, bet atvažiuoja ne tik tais to paskutinio numerio su Višinskiu išleisti ir parengti, bet jis atvažiuoja ir, reiškia, parašyti naują tos partijos, kurie organizavo programą. Ir jisai pirmčiausiai su Višinskio, aišku, įtaka, jis pavadina tą partiją kitaip. O kaip? Ne Lietuvių demokratų partija, bet Lietuvos. Kad ta partija rūpins Lietuvos visų žmonių reikalais. Antra, kokiais reikalais? Tokiais, kurie susiję su demokratijos plėtra mūsų toje naujai organizuojamo visuomeniai. O ką reiškia demokratija? Liaudies valdžia. O liaudis yra lygų tauta. Tauta yra lygų valstietis. O valstietis lygų yra lietuviškai kalbantis. Ir viskas. Bet kita vertus, šalia to, jisai nepameta kitos linijos. Jis nepameta, kad Lietuvos žmogus nėra vien tik tais valstietis, kad Lietuvos žmogus nėra vien tik tais lietuviškai kalbantis, ir tokiu būdu jis yra lygiavertis tos naujos be organizuojamos visuomenės, reiškia narys. Ir jam reikia organizuoti apsaugą. O kokia apsauga? Kad jis turi teisės į savo etniškumo, savo kultūros savyraišką. Ir tokiu būdu jis kartu su Višinskiu neįveda, bet atveda į mūsų diskursą politinio gyvenimo tautinių mažumų. Jis sako, tautinės mažumos turi turėti atskirą įstatymą. Jis programos pagrindinis autorius. Antras momentas svarbus, kad jisai labai gerai sutvarko skyrių apie žemę. Žemės valdymas iš tikrųjų buvo Griniaus arkliukos iki pirmo pasaulinio karo. Žemė iš dvarų turėtų būti nenusavinta, bet išpirkta. Bet svarbiausia, atiduota ne vien tik tai žmogui, bet atiduota ir žmonių grupėms. Tai reiškia maža žemės arba bežemėms, jeigu jie nori turėti. Tais pačiais metais Jona Griniuvinė, socialdemokratų partijos narė, sumano surengti labdaringą spektaklį Amerika pirtyje, kurį prieš metus buvo mačiusi pastatytą Kaune. Leidimai buvo gauti ir komedija su didžiausiu pasisekimu parodyta Marijampolėje. Beje, ir šiemet Selemos būdos Grinių sodybos klojimo teatre Kauno Kazio Griniaus vidurinės mokyklos moksleiviai skėlė spektaklį su didžiausiu pasisekimu. Sakau, terminas, anadien manęs klausė, ar aš nežinas kokių žmogaus, kur bent pusę palūkių galėtų paskolinti. Tai žinai, žydai patys siūlosi, bet kad ką su žydu prasidėt, žiūrėk, atnešė alų, tai stiprumas kai geros. Oi, tai tu čia kaip, skola čia kažką? Nu, ne van, ten apie tą skolą. Klausyko, tai suprantu, tai tu nori. Tais pačiais metais, po to, kai Marijampolėje buvo uždrausta lietuviškos mokyklos veikla, Griniai savo namuose subūrė šviesos draugijos steigiamąjį susirinkimą. Jos tikslas – steigti mokyklas, rengti kursus, platinti lietuvišką spaudą, šelpti besimokantį jaunimą. Po kurio laiko Joanos Griniuvienės dėka draugijos veikla buvo įteisinta. Šviesa išplito po visą Suvalkiją, jai priklausė daugiau kaip 1000 narių. Būti šviesiečių jaunimui tapo mada. Tai kėlė įsiūti caro prievaizdams. Neramino dar ir tai, kad draugijai priklausė ir socialdemokratų partijos nariai. Po kratų Griniai buvo suimti ir pasodinti į Kalvarijos kalėjimą, nepaisant to, kad namuose liko mažylė dukra Gražina ir sūnus Kazimieras, o po Joano širdimi jau plakė nauja gyvybė. Po įkalinimo gimęs Jurgis buvo silpnos sveikatos. Areštas pakenkė ir motinos sveikatai. Užklupus pirmojo pasaulinio karo audroms, šeima iš pafrontėje atsidūrusios Marijampolės pasitraukė į Rusiją. Kazys Grinius pradžioje dirbo Nalčike, vėliau Gorečiavodsko reabilitacinės karo ligoninės vyriausiųjų gydytojų. Kaip žinia, įvairiais duomenimis išvyko apie 300 tūkstančių žmonių ir pats Grinius tuo metu į Rusiją žiūri pakankamai labai, sakyčiau, normaliai, kaip ir tie išvykusieji.
Ir tiesiog jisai stengiasi savai pagelbėti būtent tiem lietuviams tremtiniams. Jisai vienas iš vadovų tremtinių organizacijų. Kai kurie švietimų rūpinsis, kitas medicina rūpinsis. Aš sakyčiau, daugiau tai lėmė jo tokie galbūt įsitikinimai, kažkuria prasme, kad na, reikia pagelbėti galbūt, bet nesant galbūt pačiu Lietuvoje. Čia jų šeima ištiko didžioji tragedija. Prasidėjus pilietiniam karui, Kislovodskas ėjo iš rankų į rankas. Plėšikaujantys bolševikai nušovė Joaną Griniuvienę ir sunkiai sužeidė dukrelę Gražiną. Netrukus ji mirė. Abi palaidotos Kislovodsko stačiatikių kapinėse, kapas neišliko. Viduržemio jūra Kazys Grinis su suaugusiu sūnumi Kaziu ir Jurgučiu grįžo į Europą. Pietų Prancūzijoje dėl silpnos sveikatos mirė ir jaunylis sūnus Jurgis. Paryžiuje beveik metus dirbęs repatriacinės komisijos pirmininku ir apie tūkstančių lietuvių bei vokiečių padėjęs grįžti į tėvynę, Kazys Grinius parvažiuoja į Lietuvą ir ima rengtis steigiamojo Seimo rinkimams, kaip vienas valstiečių liaudininkų bloko lyderių. 19-20 metais na, politinės partijos atsikurs. Jau faktiškai Grinius visiems bus žinomas ir niekam nekils klausimų. Ir tai vienas momentas, antra vertus bus visuomenininkas jisai. Kaip žinia, labai aktyviai reikšis tuo metu spaudoj. Na, jis Vilnius bus jo faktiškai vienas iš centrų. Bendraus su Šleževičium, su Bortkevičiumi. Na, tokia komanda būrėsi kažkuria prasme. Universalus žmogus ir neapsiribojo kažkokio tai vienoje srityje. Na, Kazys Grinius, sakyčiau, buvo aiškiai nuspėjamas. Na ir visi žinojo, kad jisai yra tikras demokratas. Jeigu viešai deklaruodavo tas vertybės, tokias demokratinės, ir natūralu, kad jisai taip prielgdavas. Jis buvo demokratas iš širdies gelmių ir nuo pačių pradžių. Jis buvo žmonių, paprastų žmonių draugas. Jisai nuo varpų laikų, nuo nusteigimo Seimo laikų ir faktiškai per visą nepriklausomą Lietuvą, netgi ir išeivijoje, taip pat deklaruos viešai demokratinės vertybės ir bet kurią kainą stengsis, kad tos vertybės būtų realiai gyvenintos. Tai sakyčiau, na, toks pastovumas. Pats Kazys Grinius labai aukštai vertino steigiamą į Seimą, nes tai buvo pirmoji demokratiškai išrinkta valdžia Lietuvos istorijoje. Rinkimus laimėjo Krikščionių demokratų blokas, 59 atstovai. 29 vietos atiteko valstiečiams liaudininkams. Socialdemokratai gavo 12 vietų, tautinės mažumos 10 ir 2 buvo nepartiniai liaudės atstovai. Pirmoji steigiamojo Seimo užduotis buvo parengti laikinąją konstituciją. Liaudininkų atstovas šioje komisijoje Kazys Grinius. Jo tikslas įdiegti varpininkų puoselėtas žmogaus ir piliečio laisvės. Viena svarbiausių steigiamojo Seimo užduočių – vyriausybės sudarimas. Krikdemai ir valstiečiai liaudininkai į premjero postą pasiūlė Mykolą Sleževičių. Tačiau dešiniesiems šiai kandidatūrai pasipriešinus, į pareigas paskiriamas Kazys Grinius. Lietuvoje, kada įvyko pirmieji demokratiniai steigimo Seimo rinkimai, na ir po jų buvo suformuota vyriausybė ir jos priešakyje atsistojo Grinius. Ir apie tai niekas, na, kažkaip visi prezidentą akcentuoja, bet visiškai neakcentuoja būtent jo. Ir Grinius beje valdė, jo kadencija be nebuvo ilgiausia, valdė beveik du metus, ne visai du metus. Na ir dar labai įdomu tai, kad kada jisai taps tuo ministro pirmininku, tai tuo metu vyriausybėje faktiškai jo partiečių nelabai ir bus. Bus Krikščionys demokratai. Tai susidarys labai paradoksalus toksai ministro kabinetas. Visi beveik ministrai ir Seimo daugumą turi Krikščionys demokratai, bet galva vyriausybės yra kitos partijos. Atstovas Grinius. Du kapitaliausius darbus, kuriuos padarė steigiamasis Seimas, ir čia yra jo ir kaip premjero, ir kaip Seimo atstovo vaidmuo. Tai yra visų pirma žemės reforma. Žinoma, žemės reforma paprastai ir istoriografijoje, ir kalbose siejama su prelatu Krupavičium. Čia ir Grinio vyriausybė pakankamai aktyviai dirbo. Bendras tas darbas davė rezultatą. Užbaigta buvo jau, kai jis nebuvo premjeras, bet kaip Seimo narys jis aktyviai veikė. Ir antras darbas – konstitucija. Jisai kaip Seimo atstovas buvo konstitucijos komisijoje, bet žinoma visada ir vyriausybės vaidmuo čia yra svarbus ir konstitucija, kurią mes šiandien vertinam kaip pačią geriausią iš turėtų konstitucijų, ta 22 metų konstitucija irgi buvo priimta. Steigiamasis Seimas padeda to tarpukario Lietuvos, sakyčiau, NATO's visos gerovės pamatus ir faktiškai, bet viską organizuoja Vykdukas Grinius. Tai vat, aš esu linkęs ne tai manyti, kad demokratiniu laikotarpiu ministras pirmininkas buvo svarbesnis už prezidentą. Negalima neprisiminti, kad universitetas buvo prie jau įsteigtas, dramos teatras, na ir dar visokių darbų galima būtų priskaičiuoti, kas buvo padaryta per tą trumpą laiką.
jeigu imsim tarptautinę politiką, tai buvo labai svarbu atgaivinti įstrigusias derybas dėl sutarties su Rusija. Ir tas buvo padaryta, ir sutartis buvo pasirašyta, ir jinai buvo labai svarbi Lietuvai. Sutartis su Rusija, kaip žinia, pradžioje dar pirmą kartą 20 metais buvo pasirašyta, o 26 metais na, jinai bus pratesta ir ten bent kas šiandieną sako, kad ta sutartis pakankamai buvo racionaliai sudaryta, nes vis dėlto per tą sutartį, jos dėka, na, Lietuva kaip ir viešumon iškėlė Vilniaus krašto klausimą, nes vakarų valstybės į Vilniaus kraštą visiškai beveik nežiūrėjo, jau jį priskyrė Lenkijai. Ir kadangi Sovietų Rusija toj sutartyje pabrėžė, kad štai mes remsime Lietuvą būtent šiuo klausimu, tai kažkuria Rusija vis dėlto Sovietų Rusija, tuometinė Sovietų Sąjunga, kaip žinia, jinai turės pakankamai svorį nemažą tarptautinėje arenoje ir tokiu būdu sakoma, kad tos sutartys buvo kaip ir nemažas privalumas. Antras dalykas, buvo nesureguliuota siena su Latvija, su mūsų broliukais. Ir buvo tokia situacija, kad mes galėjom netekti Palangos. Tai va būtent prie Griniaus buvo pasikvietas tarptautinis arbitražas, Simpsono arbitražas, ir mes atidavę kai kurias apylinkės ar ruožus, sakysim, žemyniniai Lietuvos daly, atgavom Palanga ir visa ruoža, šitas buvo sureguliuota mums palankiai. Steigiamajame Seime kilus konfliktams tarp koalicijos partnerių, daugiausiai dėl žemės reformos ir švietimo klausimų, Mykolas Šleževičius pareiškė, kad jis, atstovaudamas valstiečių liaudininkų blokui, atšaukė daktarą Grinių iš pareigų. Visą atsakomybę sudėdamas krikščionims demokratams ant pečių. Savo antiklerikaliniais pareiškimais Kazys Grinius garsėjo nuo jaunystės. O kai kurie jo pareiškimai buvo tikrai drąsūs. Per vieną mitingą pasakė, kad po kiekvieno kunigo skvernu velnė sėdi. O kitą kartą pasakė, kad girdi jūs, tai yra dešinieji, neturit ką eksportuoti išskyrus kunigus, kurių turit per daug. Tiesa, čia nutylima, kad krikščionys demokratai į tai atsakė, jog galės eksportuoti ir nepraktikuojančius gydytojus. Nors tai netitinka tiesos. Nes atsistatydinės iš premjero posto Kazys Grinius ėjo miesto vyriausiojo sanitarijos gydytojo pareigas. Aktyviai bendradarbiavo spaudoje ir reiškėsi kaip tikras demokratas. Ypač aršiai gynė spaudos laisvę. 25 metais užfiksuotas toks labai garsus epizodas, dalyvaujant Griniui, kuris nuskambėjo ir visose Europose. Dešinieji pateikė pataisą, kuri ribojo spaudos laisvę. Žinoma, Grinius negalėjo tylėti, jis išėjo į tribūną ir pradėjo kalbėti. Laikas jo baigėsi. Posėdžio pirmininkas jį stabdo, o jis nenustoja kalbėti. Tada pirmininkas daro pertrauką. Po pertraukos vėl žodis Griniui, jis vėl kalba, vėl jį stabdo, nutraukia, vėl pertrauka ir jis trečią kartą eina į tribūną ir vis tiek pasako savo, ką jis nori pasakyti, va toks, sakyčiau, užsispyrimas ginant principą. Tąsyk salėje pasirodė policija, tačiau Grinius iš tribūnos nesitraukė, o tvarkos sergėtojai buvusio premjero jėga netramdė. Autoritarizmas ir jėga tuo laiku ėmė plisti Europoje. Fašizmo idėjos nugali Italijoje ir Benito Musolinis 1922 įveda režimą Italijoje. Po 4 metų Lenkijoje smurtu valdžią perima Juzefas Pilsudskis. Lietuvoje garsiai kalbama apie tai, kad kariuomenė nepakęs krikščionių demokratų valdymo ir elgsis taip, kaip jie lieps tautininkai. Perversmo nuotaikos kybo ore. Tačiau birželio 2 dieną sušaukiamas naujai išrinktas 3-asis Seimas, kuriame daugumos neturi nei viena politinė jėga. Valstiečiai liaudininkai prezidentus siūlo rinkti Kazį Grinių. Kandidatais į prezidentus pasiūlomi ir Antanas Smetona, Felicija Bortkevičienė ir Gabrielė Petkevičaitė. Abi moterys gavo po 1 balsą, Smetona 2. Už Kazį Grinių balsavo 50 Seimo narių. Birželio 8-ąją Kazys Grinius prisiekė Lietuvai. Mes čia stovim prie 3-ojo Seimo. Tai yra to Seimo, kuris buvo po 26 metų perversmo išvaikytas. Na, formaliai buvo išvaikytas 27 metų pavasarį. Bet čia svarbiausia, kad yra Seimo sudėtis ir štai pačiam viršuje yra Grinius. Va. Čia tokia originali nuotrauka. Ir atkreipkit dėmesį, kokia publika. Tai yra daugiau
valstiečių vaikai arba patys valstiečiai. Žinoma, nemažai yra inteligentijos, bet tokia Lietuva buvo tada ir tokia buvo Seimo sudėtis. Tada kalbam apie Grinių, apie tą pusmetį vadinamąjį, tai visų pirma, visur pabrėžiama tos demokratinės laisvės ir teisės. Na, šiaip paprastai įsivaizduojama, žvelgiant paviršutiniškai, kad nuo 20 metų Lietuva buvo demokratinė. Lietuva nebuvo demokratinė iš tikrųjų, nes iki 26 metų iki Griniaus valdymo realiai neveikė, na, normaliai neveikė 22 metų demokratinė konstitucija. Tuo metu valdžioje buvo kitos politinės jėgos, krikščionys demokratai, na ir jie tiesiog laikėsi tokios nuostatos, kad dar galbūt per anksti, dar štai pavojus su Lenkija yra, turime į kad konfliktas dėl Vilniaus krašto, galbūt na, visom nėra pribrendusi. Na, žodžiu, buvo daug painių dalykų, tokių cenzūra, buvo karo stovis išlikęs ir sakykime, netgi žmonės, jeigu norėjo rengti susirinkimą kažkokį ten, na, nebūtinai politinės galėjo būti, reikėjo gauti leidimą, labai buvo stipri karo komendantų valdžia. Lietuva tuo laikotarpiu gyveno pakankamai sudėtingą gyvenimą, nes suspausta, sakyčiau, iš visų pusių valstybių, kurios, na, sakysim, geriausiu atveju būdavo neutralios, blogiausiu atveju galėjo virsti Lietuvos priešais, arba buvo Lietuvos priešais. Būtent socialdemokratai inicijuodavo Seime tuometiniam įvairius paklausimus, kuomet karo sąlygomis būdavo iškeliami įvairūs kariškių nusižengimai, žvalgybos perlenkimai. Tas konfliktas visą laiką egzistavo ir galiausiai, kai 26 metais jis atėjo į valdžią, jo dalis politinių žingsnių buvo nukreipti būtent prieš šitas struktūras. Aš sakyčiau, jis gerokai apgenėjo, susilpnino ir atsidūrė prieš gruodį, na, sakyčiau, tokioj ir informaciniai galbūt vakume. 1926 gruodžio 17 dieną prezidento Kazio Griniaus 60-mečio sukaktis. Lietuva rengiasi paminėti šią datą. Prezidento bendražygiai ruošiasi išleisti šiai progai skirtą varpo numerį. Kaune iš lūpų į lūpas klinda gandai apie grėsintį perversmą. Tačiau vyriausybė, vadovaujama Mykolo Sleževičiaus, į tai nekreipia dėmesio. Prezidentas Kazys Grinius gimtadienio išvakarėse užmiega ramus. 4 valandą ryto jį pažadina beldimas į duris. Pagal mane jis kaip tik priešinosi. Lyginant su kitais, priešinosi. Aš čia daug didžiausią priekaištą skirčiau premjerui Sleževičiui. Jo labiau, kad tuometiniai valdžiai buvo žinoma, kad ruošiamasi tokius dalykus daryti, bet priemonių nebuvo imtasi, kažkodėl tai. Atrodė, kad negali būti tokio dalyko, o jis ėmė ir atsitiko, ir vyriausybė buvo sutvarkyta labai greitai. O pas prezidentą ėjo net keli generolai, tarp jų ir Plechavičius, ir jis juos visus varė lauk. Mandagiai žinoma, kultūringa, bet varė lauk. Ir tik tai, kai Valdemaras pristatė oficialų raštą, kad jie įsipareigojo laikytis konstitucijoje, tai tada Grinius pasirašė aktą dėl Valdemaro skyrimo premjeru. Iš karto perversmų Grinius pirmiausia atstatydino vyriausybės vadovą Mykolą Sleževičių, o paskui tiesiog irgi buvo daromas jiems spaudimas ir jis tiesiog pats atsistatydina. Na ir tiesiog taip sudaro sąlygas, na, legaliai pirmiausia, ateiti Smetonai valdžią. Buvo deklaruojamos tos vertybės, na, daug kartų žadama, bet kaip žinia, 26 metais, kada vyksta valstybės perversmas, tai faktiškai kai kurie sakys, štai be kovos atiduota valdžia. Jeigu anksčiau tai bus sakoma, kad dėl demokratijos galima ir mirti, na, kovoti dėl jos, tai dabar pasirodė, kad tie didieji demokratai, Grinius, jo sakykime, bendražygiai Šleževičius ir visi kiti, faktiškai jie, na, palūžo. Jo veiksmai buvo tokie, kurie leido perversmo organizatoriam veikti iš esmės nekliudomai. Buvo žvalgyba, buvo politinė policija tuo metu, bet jis iš esmės tų įrankių, galima sakyti, tą antrą pusmetį atsisakė. Tas 26 metų perversmas, kada šiandien iš perspektyvos istorinės žvelgiu į tą viską, tai mano supratimu, aiškiai, jam primetamas buvo, kad jisai, nu, per silpnas, per nereaguodavo, reiškia, tvarkos neišlaikė krašte.
Aš manau, kad jisai buvo demokratas, liberalas, tikrąją tą žodžio prasme, nelietuviško liberalizmo idėjomis. Ir tas jo toks, kaip sakant, atlaidumas leido tiems asmenims, kurie piknaudžiavo liberalinių idėjų skleidimų tuo metu nepriklausomybę atgavus. Ir tas privedė prie perversmo, reiškia, kurį Antanas Smetona įvykdė su karininkais ir taip toliau, bet jis jokių būdų, reiškia, skaitau, nepakeitė jo kaip lietuvio ir idealisto lietuvio. Po sunkaus pokalbio su Augustinu Valdemaru, gavęs iš jo pažadą, kad 1922 metų konstitucija bus nepažeista, Kazys Grinius pasitraukė iš pareigų, tačiau politinėme gyvenime išlieka aktyvus ir orus. Po valstybės perversmo Grinius gyvenimas, sakyčiau, kardinaliai pasikeičia. Visų pirma, kada perversmas įvyksta, Griniui yra siūlomos visos garantijos, visas išlaikymas, kokio turi prezidentas iki to. Grinius kategoriškai nesutinka. Jisai būna labai taupus žmogus ir sakykime, ir aišku, kadangi nebus suvokiama, kad kaip galima dabar iš jį nuskriaudusio žmogaus, iš prezidentų, sakykime, Smetonas, paimti tas visas lengvatas. Tai viena. Antra vertus, Grinius tampa numeris pirmas valstiečių liaudininkų partijoje. Tai dabar valstiečių liaudininkai būrėsi būtent apie Grinių ir Grinius, kiek įmanoma, jisai toliau vadovauja partijai iš esmės. Ir suformuos programės nuostatą, sakykime taip, ir tokia situacija faktiškai per visą tarpukarį bus. Na, aš nesakyčiau, kad jisai, pavyzdžiui, po 26 metų perversmo ir net perleidęs valdžią, kad jisai išnyko iš to metinės politinės orbitos. Jisai buvo sekamas, iš dalies galima sakyti, galbūt net kartais ir persikėjimas, bet vis dėlto jisai savo nuomonę išreikšdavo. Išreikšdavo gana aktyviai ir tikrai iki, nežinau, galima sakyti, iki bent jau 34-35 metų tikrai buvo girdimas, aišku, kad neatsižvelgdavo, bet vis dėlto buvo girdimas. Pasitraukęs iš prezidento posto, Kazys Grinius ryštasi pokyčiams asmeniniame gyvenime. Na ir aišku, jis toliau veiks pienų lašų draugijoje, kitose susijusio su sveikata, sakykime taip, su sveikatos gydymo. Ir tokiu būdu jisai, sakyčiau, ir rašys, ir ne vienas straipsnį pasakys, ir kalbos, sakykime taip, ir negi vizituos, ir važinės po Lietuvą, ta prasme. Tai sakyčiau, galbūt tuo laikotarpiu Grinius iš esmės, daugiau tampa žinomas iš tikrųjų, kaip yra gydytojas, daktaras. 27 vasario 23 dieną veda savo artimą bičiulę Kristiną Arsaitę Orlovienę. Pora susituokė Vaskrisenijos Stačiatikių bažnyčioje. Mat katalikų vyskupas atsisako teikti santuokos sakramentą, nes nuotakos buvusio vyro likimas nėra iki galo aiškus. Tais pačiais metais Kristina pagimdo sūnų Liūtą. Nemažas amžiaus skirtumas netrukdo jiems gyventi. Visiems buvo šokas. Skirtumas buvo tarp žmonos ir jo, sakykime, apie 30 metų. Ir visi galvojo, kad jie jau suvaikėjęs. Nes Grinio apie tuo metu 60 metų, po perversmo 7 metais gimsta sūnus, Liūtas. Tai, ir šiaip įdomus, vat irgi momentas toksai, kad patys jo bendražygiai, patys liaudininkai už akių tiesiog sakydavo, kad jam reikia vesti, viena nereikia būti, natūralu, tai ir būties dalykai. Bet sakoma, reikia jį supiršti su Felicija Bortkevičiene. Nes Felicija Bortkevičienė jau nuo 20 amžiaus pradžios buvo gyveno viena, vyras buvo žuvęs, sakykime. Apie asmeninius santykius ir aplinkinių požiūrį Kristina rašo savo laiške Dieveriui. Mes gyvename labai kukliai ir darbščiai, ir aš pasakysiu už save laimingai, nes turiu vyrą ir sūnų, kuriais esu pilnai patenkinta, sako ji. Negaliu tą patį pasakyti apie vyrą, nes, kaip sakė man viena Kazyčio adoratorių, o jų yra visa armija, sveikinu jūs tokį vyrą pasirinkus. Bet Kazį pasveikinti su žmonos pasirinkimu ji neišdryso. Taigi vargas yra kova su moterimis, nes kovoti turiu nuolat, kad vyro man neatmuštų. Tuo tarpu pats Kazys Grinius toliau gilinasi į profesinius dalykus, domisi naujųjų Kauno klinikų statybą, prie kurių nesikį prisimena pasivaikščiodamas ėjęs ir sūnus Liūtas. Ir statybos, ir klinikos didesės. Tada sudėtinga buvo labai su gyvenama būtim plotu. Vyriausybė skatino, statykit, darykit. Bet kad taip nebūtų pavienis, tai čia reiškia, jie įkūrė tokią akcinę bendrovę Kaukas.
Nu, va, čia yra apima Aukštaičių, Aušros, čia, Petro Vileišio. Nu, ir jie pradėjo statyti 26 metais, kadangi abu pinigų neturėjo, tai viens kitam žiravo vekselius, jie pasistatė tuos namus. Nu, ir žinoma, čia gyvena. Nu, draugai juokiasi. Nu, sako, kažkur užmiesti, statyti, reiškia, namus, nu, jau čia nesolidiška profesūra, jau čia. Nu, lygiai taip pat su klinikom, kaip statė, tai sakė, dekanas. Sakė, nu, irgi čia jau lašosi kažkur tai užmiesti, ligoniam statyti, tokia nesąmonė. Nu, tai bet žinot, pat gyvenimas parodė. Sesuo buvo, brolis, žinot, ir aš. Nu, o jie turėjo sūnų Liūtą Grinių. Nu, čia pas mus buvo didelis kiemas ir lankydavom viens pas kitą. Nu, Grinius toks solidiškas buvo, reiškia, taip, toksai sausokas, aukštas, taip sausai pakosėdavo. Nu, tuo metu jis turėjo automobilį, bet jis visada pėsčias vaikščiodavo. Tai, nu, taip pavežėdavo mane, tai žinai, jau čia fasonas, biškai, čia jau ką kalbėti. Nu, tai kai būdavau, matydavau Grinienę, reiškia, buvo, nu, ta jau filatelistė labai stipri. Karo metu dar užeidavo pas Grinienę, jinai čia Mickevičiaus gatvėj, turėjo filatelijos krautuvę. Nu ir ten lankydavosi daug, reiškia, vokiečių karininkų aukštų, jie metai tą filatelę kelią. Prie Kristinos pomėgio rinkti pašto ženklus dar grįšime. Šis hobis suvaidino rimtą vaidmenį Kazio Griniaus gyvenime. Beje, prieš gimdymą Kristina Grinienė išėjo iš darbo ir daug laiko skyrė tik visuomeniniai veiklai Pieno Lašo draugijoje. Dar ponia Grinienė mums šiandien primena didžiulę tautinių audinių, daugiausia prijuosčių kolekciją, šiandien saugoma Mikalojaus Konstantino Čiurlionio muziejuje Kaune. Grinių gyvenimą Kaune gerai prisimena ir prezidentas Valdas Adamkus. Nu, žinoma, aš buvau vienas iš tų laimingųjų, kuris su Grinių šeimas turbūt bendravau apie 30-40 metų, nes su Liūtu Grinium pradžios mokykloje pradėjom, netoli vienas kito gyvenom, taip kad, reiškia, ten jau pas juos lankydavausi namuose. Žinoma, toks artimesnis bendravimas ir pačių su prezidentu pirmą kartą susitikau, tai jau nacių okupacijos laikais Lietuvoje. Prezidentas, reiškia, mums ten šokinėjantiems jaunystėje su savo visokiam idėjom ateidavo ir patardavo, bet labai ramiai. Man ypatingai tas paliko įspūdį visuomet. Jis niekad pakeltų balsų, nepakėlė, reiškia, tenai, nors mes galvoju, kai kurias šunybės jaunoliškas galėjo ten, reiškia, pakelt balsą ir kaip sakant, apriekt mus, bet niekad to nepasitiko. Prezidentas Kazys Grinius dirbo Kauno miesto savivaldybėje, medicinos ir sanitarijos skyriuje. Ypač daug dėmesio jis skyrė kovai su džiova ir Pieno Lašo draugijai. Nuveikti darbai padėjo pamatus sveikatos apsaugos sistemai. Šiandien mažai kam žinoma, kad pirmosios sanatorijos aplink laikinąją sostinę ligoniams sergantiems kvėpavimų organų ligomis įsteigtos būtent Kazio Griniaus pastangomis. Jis inicijavo ir ėmė kanalizacijos bei vandentiekio sistemų Kaune statybą. Parengė sanitarinės priežiūros mokykloms ir savivaldybėms taisyklės. Aktyvus prezidentas išliko ir visuomeninėme gyvenime. Jo pozicija, politinis susivokimas ypač išryškėjo antrojo pasaulinio karo metais. Aktyviai veikti jis nedraudė ir savo sūnui Liūtui. Trys gimnazistai, Mačiuika, Grinius ir Adamkus, tada buvo Adamkavičius, aiškia, nutarėm, kad eina pogrindžio rezistencijos spauda, bet mes nutarėm specialiai išleisti, aiškia, laikraštį jaunimui. Žinoma, priemonės buvo labai primityvios, ten jokių, reiškia, modernių priemonių tais laikais nebuvo ir net nesapnavo niekas. Mes dirbom šapirografu. Reiškia, tokia, reiškia, išliejama, kaip sakant, žalė forma. Mašinėlė rašoma, reiškia, visas tekstas surašomas. Jisai, reiškia, paskui dedamas ant to žalė. Jis visas tekstas pereina
ant tos masės ir tada paskui kiekvieną puslapį, kiekvieną lapą, reiškia, varom. Tai mes tokių apie 500-800 egzempliorių, reiškia, to leidinio darėm ir kreipėmės į Lietuvos jaunimą, nurodydami visus pavojus, ragindamiais vengti, patekti rankas, reiškia, naciams, kad į kariuomenę ar apkasų kasti neleistų. Kiekvieną atveju tai buvo mūsų pogrindžio įnašas į Lietuvos laisvinimo bylą. Nu ir viena ypatinga, reiškia, mano pirmas susidūrimas su prezidentu buvo toks, kad mes su Liūtu Grinium, reiškia, eiliniu keliu spausdinam tą laikraštį ir atsidaro duris ir prezidentas įeina. Nu, žinoma, mes abu sustingom, nors ir jo ir sūnus, reiškia, bet jisai, kaip sakant, tėvui irgi nepasakojo to reikalo. Nu, jam aiškyti nereikėjo, jis tik užmetė akį, jis aiškiai matė, ką mes darom. Mes čia pasimetę, nežinom, kaip čia aiškintis, tai jis mus nutraukė ir sako, vyručiai, žiūrėkit, nepakliūkit naciams į rankas, nežinot, ko tas pasibaigs. Prasidėjus masiniam žydų žudynėms, Griniai savo šeimoje ėmė slėpti žydų vaikus. O 42-aisiais Kazys Grinius kartu su Mykolu Krupavičiumi įteikė okupaciniai vokiečių valdžiai memorandumą dėl vokiečių kolonizacijos Lietuvos žmonių persekiojimų žudimo. Tai buvo drąsus ir pavojingas žingsnis. Tardomas ir paklaustas, ko norėtų žydams, Kazys Grinius nedvejodamas atsakė. Norys, kad žydai būtų traktuojami pagal Lietuvos įstatymus. Aš esu tikrai paskutinis gyvas liudininkas pasaulyje, kuris kelių metrų atstume sekiau memorandumo, sakant, atmetimo faktą. Mačiau, kaip gestapas Adriano Lentelno, reiškia, gestapo įsakymu atvažiavo prie Aukštaičių gatvės 25. Ir čia aš noriu patiksinti galbūt istoriją. Kiek liečia daktarą Griniau, jis nebuvo suimtas ir uždarytas į kalėjimą ar išvežtas. Jis buvo namų arešte. Aš buvau, reiškia, už sienos, kada gestapininkai tardė jį, reiškia, su Liūtum, Liūto kambaryje. Galiu net šiandien pasakyti, kokios spalvos automobilis stovėjo prie durų gestapo. Galiu jums net pasakyti, kas apklausinėjo. Reiškia, gestapo jie trise buvo. Reiškia, vienas iš jų buvo lietuvis. Ir jo pavardėjus tuo metu buvo Laisvienas. Vardo neprisimenu gerai. Tačiau, kaip atėjo vokiečiai 41 metais, per naktį jis pasidarė frai, Herr Frei, ir, kaip sakant, susidėjo gestapo uniformą ir visur, reiškia, su gestapo veiksmuose, reiškia, visur dalyvavo. Jis buvo tiesiog išpakvaišęs dėl filatelijos. Pasak prezidento Valdo Adamkaus, jaunųjų pasipriešinimo dalyvių likimas susiklostė skirtingai. Gabrielius Landsbergis buvo įkalintas ir vokiečių etapuojamas per kalėjimus iki pat amerikiečių zonos Beirute. Pačiam Valdui Adamkui pavyko pasislėpti kaime. Liūtas buvo, sakyčiau, išpirktas to pašto rinkinio ir manau, kad prezidento neišvežė, neuždarė tardymui, o tardė namuose. Vien tik tai turbūt tas rinkinys, kuris į Laisvieno rankas pateko ir įsigavo. Prie filatelijos prezidento Griniaus ištrėmimo iš Kauno ir sugrįžimo namo dar grįšime. Dabar pasakysime tik, kad jam paskirtoji bausmė buvo ištrėmimas į Vokietiją. Tačiau su išlyga, kad padavus prašymą, ji gali būti pakeista į trėmimą iš Kauno. Ir to šaltojo pusėje gyveno Grinius. Ištrimtas iš Kauno, tai būtent šitam kambarį jam specialiai įdėjo pašiltintas grindis, kad nu, būtų šilčiau, ten pečios iš tos pusės buvo. Per tas duris išeidavo pas ligonius, kaip minėjau, vertėsi gydytojo praktiką ir tai buvo jau paskutinis jo etapas, kada jis vertėsi praktiką gydytojo. Ten buvo laukiamasis, per šitas duris išeidavo daktaras Kazys Grinius, o per anas ateidavo ligoniai ir būtent šitam kambarį jis priimdavo, apžiūrėdavo, suteikdavo pagalbą. Pasakojo mama, kaip vieną kartą atvežė, sako, tokį nusigandusi žmogų arkliais, bežime, žandikaulis išsuktas visas, žiūriu padilbais.
Ir sako, po sekundžių kelių išeina patenkinta, šypsosi, reiškia, atstatė. Ar sniegas, ar lietus, būdavo kinko arklius ir važiuoja pas ligonius, kadangi, nu, Hipokrato priesaika duota ir mano močiutė sakydavo, tai gal tu nevažiuok, toks prastas oras, jau tu čia senyvas, sako, negaliu, privalau. Reiškia, važiuodavo bet kokiu atveju. Kristina Grinienė Kaune nuolat rūpinosi Kazio Griniaus išlaisvinimu bei jo galimybę sugrįžti į namus. Iš filatelistų sužinojusi, kad gestapo viršininkas taip pat yra aistringas pašto ženklų rinkėjas, Kristina Griniuvienė SS pulkininkui Fuksui perdavė vertingiausią savo kolekcijos dalį. Ir į prašymą leisti jos vyrui gyventi Kaune gavo atsakymą, kuriame buvo parašyta, atsižvelgiant į garbingą jūsų vyro amžių, generalinis komisaras sutiko, kad jūsų vyras pasiliktų Kaune ir būtų jūsų globojamas. Artėjant frontui tapo aišku, kad Grinių šeimai reikia trauktis. Ir nors prezidentas dėl amžiaus ir principų buvo nutaręs likti Kaune, šeimos įkalbėtas 44-ųjų Liepos 13-ąją paliko savo namus. Stovyklose bendravom, mane stebino prezidento visą laiką tokia, sakyčiau, nors jis buvo labai silpnos sveikatos, ypatingai jam buvo blogai su regėjimu. Bet jis vis tiek nepasidavė, valandų valandas rašydavo savo prisiminimus ir išeidavo kartais pasivaikščiot. Man vis atrodydavo, kad tik jisai nesugriūtų, bet reiškiais atlaikė kelionį į Ameriką. 1946 rugsėjo mėnesį Griniai gavo Jungtinių Amerikos valstijų įvažiavimo vizą. 47-ųjų sausio 24-ą laivu Marine Marlin pasiekė New Yorką. Juos pasitiko sūnus Kazys su šeima, brolis su žmona, kiti giminaičiai. Apie Lietuvos prezidento atvykimą į Jungtinės Amerikos valstijas rašė žymiausi to meto laikraščiai, bet tai nepalengvino sunkios prezidento šeimos buities. Jie man sudarė dokumentus Amerikoje. Iškvietimą, kur garantijos buvo reikalingos atvažiuoti, nes aš neturėjau jokių giminių nieko. Ir pačią pirmą naktį prisimenu atvažiavus į Ameriką, Liūtas mane geležinkelio stoty sutiko, nusivežė į namus. Ir pirmoji naktis, įsivaizduokit, reiškia, buvo matrasas ant grindų numestas jų mažam butuke tenai. Ir aš, reiškia, pirmoji naktis ant žemės, reiškia, ant to matraso permiegojau. Po klajonių Grinių šeima apsistoja Čikagoje, kur prezidentas praleis visus jam likusius metus. Jis rašo atsiminimus, tvarko archyvą, tačiau vienas pirmųjų jo darbų – laiškas Jungtinių Amerikos valstijų prezidentui Hariui Trumanui dėl bolševikų daromų piktadarybių Lietuvoje. Visą jam likusį gyvenimą prezidentas veikia lietuvybės ir nepriklausomybės vardan. Jau tuo metu daktaras Grinius buvo gan sunkus ligonis. Ir toks sutapimas, reiškia, aš sėdėjau prie jo lovos ir Liūtas Rekis padarė nuotrauką. Ir įsivaizduokit, tai buvo paskutinė jo gyvenimo nuotrauka, paskutinė diena. Aš atsisveikinau su jo ir iš ryto sužinojau, kad jisai naktį, sekantį rytą, mirė. Taip, kad nuo pat mano jaunystės iki pat paskutinės gyvenimo dienos, kiek liečia prezidentą Grinių, reiškia, galičiau, sakyčiau, nenutraukiama gyja buvo. Ir aš jį skaitau savo gyvenimo pavyzdžių. Mėly broliai ir seserys, 16 vasario yra mūsų didžiausiai šventė. Yra paminklas, kuris rodo mūsų tautos praeitį ir ateitį. Epidemijos, karai baisiausios, puolimai ištisų tautų, Lietuvos nesunaikino ir nesunaikys. Taipogi ir bolševizmo užsimojimą nuveis niekais. Mes turėsime pakankamai žmonių, kurie atkurs Lietuvą, jie atkurs mūsų kultūrą ir pastatys Lietuvą į nepriklausomybės vėžes, kaip jie ir buvo pradėjus eiti.